Čia jeigu taip einant vizualiai panašu ir atrodo, kad ganėtinai yra sausa, bet pagal augmeniją matos, kad čia šitoje vietoje yra ganėtinai šlapia. Ar tai gruntiniai vandenys šitoje vietoje yra žolės tokias, tai jeigu jau čia ir važiuotų tas traktorius pasikrovęs 15 kubinių metrų, tai čia kas būtų apie 15 tonų, plus dar pačią traktorio svorius apie 20, tai 35 kokias tonas čia kai važiuotų, tai šitoje vietoje provežos ko gero, kad pasiliktų. Bet atrodo gan čia sausa, kol kas. Pagal uodus įtariu čia drėgna. Yra drėgmės, ne? Nu ir šiaip čia tokia samanikė, samana užsidėjus. Tos eglės tokias nedaugusios iki galo. Lygtais, ką matau, ten toliau grybą. Bet jūs neikit paskui mane, tuoj patikrinsiu, ar matau grybą, ar nematau grybą. Matau raudonviršį, matau voveruškų. Norėjo, kad kažkas parodytume, kaip grybaujam. Nepričiom, nežinomose vietose, va, prašau, voveruškos. Užeikit į svečius, užeikit. Turiu vieną klausimą. Nufilmuok voveruškas, nu. Nufilmuok voveruškas, nu. Nu šiaip pavasarį arba rudenį yra sodinama, tik tais tiek, kad reikia sodinti tada, kada dar yra dirvožemį, pačiam yra dar drėgmės. Nesodinti Liepos mėnesį, kai jau viskas išdžiūvė. Dar kol, kad biški dar prigytų tas pats sodinamas medelis. Arba rudenį, arba ankstyvą pavasarį. Balandžio, gegužės mėnesį priklauso, tai aišku, dar turi būti išėjęs pašalas į žemės, kad nebebūtų jau šalčių. Ir viskas, bet čia nuo metų priklauso. Kitą kartą gegužės mėnesį užspigini iki 34-5 laipsnių šilumos. Tai ten šiemet, pavyzdžiui, irgi iš pradžių pašvietė tą saulę, pašildė, bet daugiau visi metai realiai lietingi. Tai. Bet vis tiek, pavasarį turi sodinti, kada yra vegetacija. Nuimkit samaną su rankom, gražiai, pritraukit, prizuminkit, kai kokį desertą. Tai gražiai filmuokit, tai ką, jie nemokat. Kiek maždaug per metus nukerti miškų? Čia kažkada bandžiau skaičiuoti. Hektarais čia, kažkai reikėtų pasakyti, kažkai tą klausimą, ar galim paprastai paskaičiuoti, taip kažkas gaunas apie vidurkis apie 100 000 kubų per metus. Jeigu hektare vidutiniškai skaičiuosi, kad aug miške 250 kubų su visais kirtimais, tiek plinais, tiek einamaisiais, atrankiniais, atvejiniais, rėtinimais ir taip toliau, tai kažkai gaunas apie kokius 400 hektarų. Tik 400 hektarų. Turi tos darbus atlikti kiek įmanoma kokybiškiau ir nebijot pats savo šešėlio, bent jau aš tai kažkodėl tai lygtais turėjau, ten da kažkas klausia, ramiai miego, ne? Tai ramiai. Atvirs esu, kol kas dar kiek pastebėjot. Per tiek metų dar nieką neištryniau, nieką neužblokau, nieks nebuvo padavęs į jokį teismą ir mes realiai, net jeigu ir yra kažkokia konfliktinė situacija, jie visą laiką reikia stengtis išspręsti taikių būdų su žmonėms susitarus, nes kitose situacijose tikrai būna ir mūsų pačių kaltė dėl kažkokių tai priežasčių, ar tai rodiklės kažkas nupiešęs miške. Kur kaip ir esam kalti mes, kaip ir, kurie, vykdam darbus, bet teoriškai kaip ir ne. Maksimo irgi tikrin 5 kartus ar kitam prekybos tinkle prieš pateikdami pirkėjam tas prekes. Bet vis tiek tam padėt per sprogusius bananus arba supuvusius arbūzus. Visur atsirand kažkokia tai žmogiška klaida, kurią tu turi visą laiką stengtis ir išspręsti. Bet tokių, kad būt kenkėjiškų kažkokių tai specialių, aš važiuosiu čia ir viskas, pjausiu čia ir viskas. Tokių nėra. Tai man, kaip ir, galim sakyti, kaip ir hobis, stengtis ir suteikti žmonėms paslaugas tas paprastas, kad ir jiem kai kurie turi mišką, nesupranta, ką su juo daryti, kreipiasi visokie savininkai, vieni iš Anglijos, Londono, Dubajaus, jie nežino, ką daryti. Ir kuo paprasčiau, kuo išsamiau stengiasi jiem paprastais žodžiais paaiškinti, nes kas yra ten pas juos miške, ką jie gali su juo daryti. Ir vienam miškas yra pušins, kitam miškas eglins, bet ką tu jame gali daryti, ar tu jame gali ūkininkauti ir iš jo gauti kažkokių pajamų. Tai apskritai, ar jis iš viso turi kokią nors vertę, jeigu jis tenais saugomoj teritorijai su kokiu nors tai gražiu saugomu paukšteliu. Jūrinį ten kokio arba erelio arba rėksnių. Nieko ten negali su juo daryti. Tiesiog reikia pasiklausti žmonių, kurie išmano savo darbą.